Labryt, šiandien biškilauk kitokį treniruotį. Dabar vėl įpalant pečių treniruotį. Pasidarys šiandien pečius, iš karto tik tą bazinį pratimus, visus kelims į viršų. Ir paskiau iš karto važiaus akmenų kelti. Gal esu atmatėn toks galiun rungtis, kurį tos neturdas tuo pasidarys, kur galite pa akmenų iškelti, bet į daklyjų neturiu. Tokiai klyjate pas specialių tronkų, kur akmau neslystų. Neslystų jau nam būtų lengviau kelti ir patogiau. Tai važiaus pasimėginti, nes jį vienas sportininkas padarė 160 berods akmenį kilogramų, kits 140, kits virš 100 murus, 105, 110 dabar, nepamen tiksliai. Ir ton mėginsom pat mažui kelti, tai dabar pasidarau pečius, vis tus pratims pasidarau kelims į viršų ir tada iškart važiaus apsimaus drabužius, maikį, mėgstinį, kelnis ir važiaus į garažą kelti. Tai dabar darau pečius. Praeitą kartą pasidariau su 82 kg, 81 ten su biškį, dabar užsidėjau 82,5 kg. Tai pečių spaudėm, manau, nemažai įsvūriaus. Padidinti po 1 kg kiekvien treniruoti. Tai dabar mėgins irgi 3 kartus, o nežinau, kiek išės. Mėginsam, aišku, daugiau ir kad išėjai 3 kartą. Taip įgalvojau, kad du išės. Bet gerai, du. Nu, dabar toliausia. 3 kartą po 5, tai užsidėt biškį mažesnį svorį. Čia ir 65. Ir taip, neskubom tvarkingą į viršų, 3 kartas po 5. Tai pirmą seriją dabar, tai nežinau, mano išės, nes praeitį įk geriausia 62, buvo visai nesunkiai. Dabar pažiūrėsim, kaip gausas su šiam 5. Kūjais irgi mėgin iš karto į priekį pakepaleisti, kad neišėjai spėtis ir kad padėti biškelimu, tai kūjais kiek išėna palaidau. Kartas gal nebijunti, kaip sunkia dar abiš, gal prijungiant, bet stengus kol mažiau naudoju. Taip įgalvojau, kad bus visai nesunkia. Ačiū Sauliuks vietos, apie biš paslink. Esu pasidėjus, 3-2 gyra. Bet vis taip matyt, kaip spaudys su nogar, čiut po porą centimetrų. Į galą pasisleng. Užmiršau pasakyti, kad kels rast, tad teisė važiausi į garažą akminų kelti. Akmens, ne akminų. Tai buvo. Čia jis šiaip vis laik rasti ir tokį vein ronkin, bet čia kapdarimuniai padarė 2000 rankins. Čia nežinau, kad ar žmogus jį su labai ilgom rankom matyt, kad toliau būt, kad reikia ten virš 2 metrų musit, kur labai ilgs rankas. O čia aš tai per tom veičiu, tai jam per pirmą rankin ir darau. Toks patogiausiai gaunas. Taip panašiai ir į kažkur varžybos, taip kaip jiem rast. Taip čia rankin, gal to veito, taip. Labai daug nesiskėr. O su pačiu rastu, kaip darau, priecijai geriausiu 80, 3 kartus prasikėliau ir kaip darau pečius, padarau aš toks daugiau pakartuojim, prasikėlėjim,
o kap darau kokį krūtinį, pasidarau tokį, vienam pakartojimo, tai prie atsik 92 su pos kelio vien kartą, o dabar 82 su pos, mėgint 2-3 kartus taip iškelti ir mausam teisę į garažą, akmens kelti. Tai, o tai iki išrastų bus, pasidarys tos vis toks bazinis pratimus ir mausiam į garažą žiūrėti. Tik tai akmina tokiai vieno didžiausia, nei tik tai reikia pasižiūrėti, katras lengvėsnis, katras sunkėsnis ir reikės užsirašyti, kad žinotum iš karto ateis. Tai dabar tik tą iškeliam sužinos, koks akmau. Nu ko, F-skelti, pamėginti 3 kartus. Čia šitą kapitą saktis, diržą. Ten ambiškai aš paslenkęs per anon kartą, kad pridienys rastoks, gal prasisokit bent jau montį apie. Tai šiandien ambiškai pasokčiai, kad gal tu stoks diržą, to dviejant diržas, ne metalas taip ten. Užteks dviejų. Apsirengiau šiltą, kur išlaikys tom biškšėlum. Da, pasiėmiau gumą ton apšilimo. Kreidos pasiėmiau. Žiūrėsim, kaip padės tą kreidį. Tam akmenu, kažin slys, neslys. Ir dabar važiuojant, tai keliaus kaip 5 minuotis iki garažo. Tai nepasiėmiau nevalgyti, nei kont, nes pripatnumą į numų kokį garažą, kaip 350 metrų. Tai pakelnuoju akmenį ir rem pavalgau ir tada jūs daryti tempiam pratims. Tai susitiksam garažį. Aida biški kaprast keliau. Nesimait paskeltas keliams įverš, tai nepakeliau kamers įverš. Nu, į paskutinių žiejėjom pamėginsiu. Jeigu kas jau kiek sykį toks sportininkas sakė, na, eiti į draugus ten kažkokį nusipirkti, ten kažkokį lėpnų tokį, kad rasi ir toks panašus, kaip tai įklyja tokį specialią akmens, kad neslystų akmų. Nu, davai, nors norėčiau užsikelti, kaip sakau, kelvin, paskutinį tokį, pajosti ton akmen tokį. Nesėkmingi bandymą pirmį. Dabar žinosam, reikia pasižymėti, kad tas su kokiu akmenu, kad tas ir 105 yra įsibriešęs kur nors. Apskiras tos tokis rungti šitą vės, atrodo, kiek yra kūnų pratinti, ką priprastum, to keliam visokis
daryti tų akmenų šitą visokių. Tai kiek tik nori, tiek žinot, kur reikia, sakė, 1,30 m aukščiaus. Jis toks pasidara, toks kapi, iš metalo suvirin, ar iš medienos kokios, bet geriau iš metalo. Ir tai padara tokį, kad, žinot, toks kilutį, kad apmautas, kap užžydėm, kad sa, jis įstatytų jo. Tai ton dar reik pasidaryti ir, bet pirm reik pakelti ton akmenį, nusipirkti klijų ir pabiškelti, kelti. Ir pratinti kūną. Tai va teik, tu eik treniruoti, kels nesėkmingus šitą visus tokius bandymus ir žiūrėsim, kaip toliau seksas. Ir kaip ruošys vis tiek galiun sezono, tai biški, nei kad trikovis varžybom, kurį trikovį ir tai pritupėms, spaudėms atsigols ir trauk, tai biški, kitoks treniruoti. O čia reikia, kaip ruošys tokiom šitą rungtym visokiom, lagaminam ne iš ten, kur išuon, tai biški tą ruoštys reikia ir gaunas daugiau, ilgesnis dienis, ilgiau ruoštys reikia, atsistatyti ilgiau. Tai va teik, akmenuką veitų, nepakėlėm, tai dabar tik tą susimatom kiecik iš kitos treniruotės arba iš vertais, tai iki kiecikės, iki.